Laidą remia spaudos, radio ir televizijos rėmimo fondas. Čia radio laida Vakaro žvaigždėlė. Nežinau, mielas radio klausytojau, ar tau tekia kada nors eiti su manimi? Bet tikrai žinau, kad ateina valanda, kada kai kurie žmonės be manęs negali iš vietos pajudėti. Ir kai labai manęs prisireikia, įsitveria ir nepaleidžia. Visai apie mane žmonės kalba. Stipri lazda, mažam jį krėslas, o senam bus lazda. Esu sena lazda, nors balsas jaunas. Į mane geriau pažiūrėjęs, pamatysi, daug nukeliavau. Sulinkau šiek tiek, bet vis tiek einu į priekį. Mane rankose laikė ir mažas, ir senas. Su piemeniu avis ganydavome, o vaikų žaidimuose ir meškerę pavirsdavau. Ne vienus namus turėjau, teko ir kampe, ir po lovą gyventi. Retai kas mane prisimindavo. Jaučiausi žmogui reikalinga, kai padėdavau pasiekti aukštai užkeltus daiktus. Geriausia būdavo tose namuose, kur vaikai. Taip prisidūkdavome, kol suaugusieji ateidavo atskirti mane nuo vaikų. Smagu, kai vaikai nusivesdavo į tas vietas, kur žinojo, kad yra paslėpta saldumynų. Mažylis pasilipdavo ant kėdutės, dar kiek pasistiepdavo ir aš paduodavau jam saldainių. Oi, kaip jis džiaugdavosi! Gera prisiminti tuos laikus. Vaikams labai patikdavo ir mano mįslės. Esu lazda labai sena, esu lazda išmintinga. Einu keliu, dainuoju, einu keliu, vėją kalbinu. Einu keliu, dainuoju, einu keliu, vėją kalbinu. O dabar įminkite mįslę, kas ryte eina keturiomis, dieną dviem kojomis, o vakare trimis. Esu lazda labai sena, esu lazda išmintinga. Einu keliu, dainuoju, einu keliu, vėją kalbinu. Einu keliu, dainuoju, einu keliu, vėją kalbinu. Aš lazda, sykį priklausiau kunigaikščiui. Prižiūrėta buvau, išpuošta žibančiais spalvotais akmenukais. Kunigaikštis nuo manęs niekur nesitraukė. Jaučiausi esanti jo galios pasididžiavimas, tarsi būčiau kunigaikščio apsauga. Paklausykite, ko vieną kartą išmoko kunigaikščio sūnus. Istorija sukurta pagal Bruno Ferrero pasaką apie tris kalbas. Vienoje karalystėje, kurios pavadinimo jau niekas nepamena, gyveno senyvas kunigaikštis, turėjęs vienturtį sūnų Aloyzą. Sūnui buvo skirta paveldėti kunigaikščio titulą ir visą kunigaikštystę. Tėvas patikėjo jį geriausiems to krašto mokytojams, kad jaunuolis išmoktų įvairių mokslų ir gerų manierų, bei taptų tikru garbingo šeimos, iš kurios buvo kilę net imperatorių palikuonių. Vieną dieną tėvas pasišaukė sūnų. Klausyk, mano sūnau,
nusiųsiu tave pas vieną įžymų mokytoją, kad įgytum išminties. Gerai, sutinku su tavim, tėve. Jaunuolį išsiuntė į užsienio miestą ir jis vienerius metus ten praleido pas įžymų mokytoją. Paskui sugrįžo namo. Kunigaikštis degė iš nekantrumo, nespėjęs nė pasisveikinti paklausė. Na, mano sūnau, ko išmokai? Išmokau šunų lojimo, tėve. Tik tiek sugebėjai išmokti? Tuomet išsiųsiu tave į kitą miestą, pas kitą mokytoją. Jaunuolis net mantos neišsikrovęs iškeliavo į kitą miestą ir pradėjo lankyti paskaitas geriausiame universitete. Čia taip pat praleido vienerius metus. Kai grįžo namo, tėvas suskubo klausti. Mano sūnau, ko išmokai? Išmokau paukščių kalbos, tėve. Tėvas tada nejuokais įtūžo ir pratrūko. Tu niekam tikęs, veltui švaistei brangų laiką ir nieko neišmokai. Kaip tau negėda stovėti priešais mane ir pliurpti tokias nesąmonės, juk mes ne papūgos. Kokia nauda mokėti paukščių kalbą ar loti kaip šuniui? Kaip tu gali būti toks kvailas? Išsiųsiu tave pas kitą iškiliausią imperijos mokytoją, bet jei ir šį sykį nieko neišmoksi, aš tavęs išsižadėsiu ir atimsiu iš tavęs paveldėjimo teisę. Aloyzas vienerius metus praleido pas trečiąjį mokytoją. Kai atėjo laikas grįžti namo, jo širdyje kirbėjo abejonė, tačiau jis pamanė, šį sykį išmokau tikrai svarbų dalyką ir mano tėvas bus patenkintas. Sūnui pasiekus namus, tėvas išskubėjo jo pasitikti. Mano sūnau, tai ko išmokai? Brangus tėve, šiemet išmokau varlių kurkimo. Tėvas užsidegė pykčiu, sumosavo rankomis, sušaukė visą dvarą ir paskelbė. Šis jaunuolis daugiau nėra mano sūnus. Aš jo išsižadu. Kunigaikščio sūnus pasijėmė lazdą, sausos duonos kriaukšlelį ir paliko tėvo rūmus. Taip jaunuolis pradėjo išminties kelionę. Priėjęs nepažįstamą pilį pasiprašė nakvynės. Pilies šeimininkas sutiko užleisti jaunuoliui vietą senajame bokšte. Tačiau įspėjo jaunuolį. Gresia pavojus tavo gyvybei, nes tenai bokšte gyvena gauja laukinių šunų, kurie be paliovos voja, kaukia, o tam tikrą valandą jiems prireikia žmogaus, į kurį kaip mat įsikimba dantimis. Lazda jaunuoliui kuo tyliausiai pasakė, aš tau padėsiu, ženki prieki. Aloyzas neišsigando ir paprašė šeimininko, leiskite man eiti pas šunis, tik duokite kokio nors ėdesio, ką galėčiau jiems numesti, man jie nieko nepadarys. Jaunuoliui įžengus vidun šunis liovėsi loje. Apsupo jį visgindami uodegas ir sveikindami, suėdė tai, ką jis jiems davė. Kita rytą visų nuostabai jis pas pilies šeimininką atėjo gyvas ir sveikas ir tarė. Šunys man savo kalbą paaiškino, kodėl jie gąsdina visą apylinkę. Jie yra užkerėti, privalo sergėti didžiulį lobį paslėptą bokšto rusyje ir nenurims, kol lobis nebus iš tenai iškeltas. Šiuos žodžius išgirdę žmonės nudžiugo, o pilies šeimininkas prižadėjo, kad jaunuolį įsisūnis, jei šį darbą atliks iki galo. Aloyzas vėl nužingsniavo į bokštą, o kadangi žinojo, ką reikia daryti, ėmėsi tinkamų veiksmų ir į dienos šviesą išvilko aukso pilną skrynę. Nuo tada daugiau niekas nebegirdėjo laukinių šunų lojimo. Pasipuošęs smagus, kunigaikštis šaunus,
Saulės karštį šešėlių kaskado. Jojo priekin žvaliai ir dainavo linksmai. Jis ieškojo šalies Eldorado, bet keliavo ilgai ir šešėlių sparnai širdį pridengė, kai nesurado vietos žemės kraštuos, nors bent kiek panašios į regėtą svajonę. Kuriam laikui Aloizas panoro nuvykti į imperijos sostinę. Jam atvykus į sostinę, žmonės aplinkui verkė, skambėjo gedulo varpai. Tą dieną buvo miręs imperatorius. Žirgų prižiūrėtojai, ginklanešiai, pasidabinę margaspalviais rūbais ir nešini žvilgančiais ginklais, lydėjo iš visos imperijos atvykusius princus rinkti naujojo valdovo. Buvo labai sunku surasti kandidatą. Jis turėtų būti išmintingas, narsus, mokėtų valdyti. Galiausiai nusprendė, kad išrinks imperatoriumi tą, kuriam bus duotas stebuklingas ženklas. Vos tik priėmė šį sprendimą, į aikštę įžengė Aloizas, o jam iš rankų iškrito lazda ir krisdama nubaidė balandžius. Du, lyg sniegas balti balandžiai sukė ore plačius ratus, nutupė jaunajam kunigaikščiui ant pečių. Rinkėjai atpažino trokštamą stebuklingą į ženklą ir nieko nelaukė paklausė Aloizo, ar jis sutinka tapti imperatoriumi. Jaunuolio tai per daug nenustebino. Šią pranašingą žinę kelionės metu jis buvo išgirdęs iš varlių. Kūdros varlės skelbė, kad būtent jis taps naujuoju valdovu. Aloizas droviai atsisakinėjo ir prisipažino esąs nevertas tokių aukštų pareigų. Tačiau du balandžiai ėmė jam burkuoti į ausį. Jaunuolis atidžiai išklausė ir galiausiai ištarė: gerai, būsiu jūsų imperatorius. Lasta, norėdama padrasinti imperatorių, tarė: tikrai žinau, kad tai, ko gyvenime išmoksti, nėra veltui. Už mėnulio kalnų ir jos slėnių tamsių, žemiau saulės šešėlių kaskadų, jok į priekį žvaliai, jam atsakė tasai, jei tu ieškai šalies Eldorado. Kodėl turiu mokytis matematikos, jeigu jau moku skaičiuoti? Kodėl reikia mokytis lietuvių kalbos, jeigu jau moku rašyti? Kam lankyti muzikos pamokas, jeigu noriu būti futbolo žaidėjas? Lazda, manau, kad dalykai, kurie tau dabar atrodo nereikalingi ir nereikšmingi, tikrai tau pravers ateityje. Paklausiu vaikų, ko labiausiai vaikai norėtų išmokti. Aš labai norėčiau išmokti naudoti visomis pasaulio operacinėmis sistemomis, kaip Android, Windows, iOS.
Kad visą to išmokčiau, aš turiu dabar skaityti apie tai, naudotis tais prietaisais ir gerai mokytis. Aš galėsiu kurti filmus savo, galėsiu kurti paveiksliukus savo, galėsiu kurti muzikos failus, galėsiu prezentacijas kurti. Man dabar yra 10 metų. Mano vardas Mantė. Labai norėčiau išmokti gyvenimą piešti gražiai. Kad kai piešiu ant popieriaus lapo, kad tai atrodo tikroviškai. Aš norėčiau išmokti gražiai piešti, lankyti kokį dailės būrelį. Ir dar norėčiau išmokti groti kokį dar muzikos instrumentų kaip gitarą. Na, gitarą reikia daug groti. Labai norėti tą daryti, treniruotis ir reikėtų turėti gerą mokytoją, kad viską padės daryti. Mano tėtis taip sako, kad jeigu moki groti smuiku, tai su visais kitais instrumentais bus labai lengva groti ir išmokti groti. O ką reikia daryti, kad išmoktum piešti? Reikia turėti užsispyrimą, kad jeigu kas nors nepavyks, vis tiek pieši ir dar kartą pieši ir nenuleisi rankų ir pieštuko. Ir reikia irgi taip turėti gerą mokytoją irgi, kad galėtų irgi pamokyti visokiam technikom piešti ir kad taip nebūtų vienam labai sunku. Ir jeigu iškils kokių problemų ar klausimų, kad galėtų padėti. Einu keliu ir mąstau, kas yra išmintis? Kas man galėtų atsakyti į šitą klausimą? Matau, eina žmogus. Labą dieną. Ar galėčiau su jumis pasikalbėti? Sveiki. Galim pakalbėti. Aš esu vienuolis, pijus, esu dominikonas. O aš lazda. Norėčiau sužinoti, kas yra išmintis. Išmintis susideda iš trijų dalių. Tai pirmiausia protingumas, paskui yra žinios ir trečia yra sukaupta gyvenimo patirtis. Tai kai visa tai sudedi vieną, tada, manau, galima sakyti, va, tai yra išmintis. Vaikas sugeba užduoti labai tobulą paprastą klausimą. Mama, kodėl yra debesis? Ir mama, nežino net ką atsakyti, nes tai yra toks paprastas, toks protingas klausimas ir atsakymas taip pat turėtų būti labai protingas. Tai va, suaugusiuosius labai dažnai šokiruoja vaikų tokie tikrai protingi, dažnai netgi tobuli klausimai, kad suaugęs net nežino, ką atsakyti. Esu lietaus lašelis, už tai aš gyvenu. Turiu aš debesėlį ir jį labai myliu. Skrendu, kur pučia vėjas, kojytėm tabaluoju. Kai sutinku broliuką, linksmai jam pamojuoju. Skrendu, kur pučia vėjas, kojytėm tabaluoju. Kai sutinku broliuką, linksmai jam pamojuoju. Ir Biblijoje mes atrandam užrašytus tokius žodžius, kad Dievas taip pamilo pasaulį, taip pamilo žmones, kad nusprendė pats tapti žmogumi, priimti žmogaus pavidalą ir apsigyventi tarp žmonių ir pagyventi kurį laiką. Ir gimė kūdikis, jam davė vardą Jėzus. Va, tai čia dabar prasideda Jėzaus, šiuo atveju nepamirškim, Jėzus yra tas Dievas priėmęs tą žmogaus pavidalą. Prasideda Jėzaus kaip žmogaus gyvenimas. Ir jisai tikrai nuėjo tą kelią nuo pat kūdikystės, vaikystės iki pat suaugusio tikrai išmintingo žmogaus.
tikrai jisai visų pirma ir iš Marijos, ir iš Juozapo, jisai tikrai sėmėsi tos elementarios tiesiog gyvenimo patirties, gyvenimo žinių. Va, manau, tikrai nekart mamai Marijai buvo uždavęs klausimą: mama, o kodėl debesis yra? O kodėl jie nestovi vietoje, o plaukia kažkur? Va, tai aš manau, kad Marija, tikrai būdama išmintinga mama, nors ir tam Dievui, bet va, su to vaikišku protu ir vaikišku kūnu, jinai iš tikrųjų pasakojo kaip tikram vaikui. Jėzus šiuo atveju, manau, kad pirmiausia mokėsi savo šeimoje ir mokėsi labai praktiškai, tiesiog gyvendamas kartu su tėvais, su jais bendraudamas, galų gale padėdamas Juozapui dirbti tenai kokius nors darbus, gaminant baldus ir panašiai. Aš esu tikras, kad Jėzus taip pat lankė ir mokyklėlę. Nes Jėzus tikrai mokėjo skaityti ir netgi Evangelijoje rašo, kad sako, kada nuėjo Jėzus šeštadienį į sinagogą, jį pakvietė paskaityti iš Biblijos. Ir sako, Jėzus atsivertė rankraštį ir pradėjo skaityti iš pranašo ten raštų kažkokio. Tai reiškia, Jėzus lankė mokyklą ir mokėjo skaityti. Ir aš manau, kad tais laikais taip pat buvo, ir ypač berniukams buvo mokyklėlės, galbūt kartą per savaitę, kada jie rinkdavosi ir iš tikrųjų mokėsi skaityti ir visų pirma skaityti ir gerai suprasti Dievo žodį, Bibliją. Tai aš manau, va, tuos pagrindus tokiam protingumui, patirčiai, išminčiai paklojo ir šeima, kaip ir kiekvienam vaikui, ir mokyklos lankymas. Na, o paskui dar, kaip ir sakiau, nepamirškim, kad Jėzus nebuvo šiaip sau paprastas žmogus. Tai va, ta žmogiška patirtis ir dieviškas žinojimas, dieviška išmintis darė tikrai Jėzų, na, išskirtiniu, tiesiog nepaprastai išmintingu, labai taip giliai ir esmę matančių žmogumi. Va, tai todėl rašo paskui Evangelijoje, kad sako, Jėzus keliavo iš vieno miesto į kitą miestą, iš vieno kaimo į kitą kaimą, ir įdomu tai, kad jo susirinkdavo pasiklausyti tūkstančiai žmonių, ne 5, ne 10 žmonių, tiesiog keletą tūkstančių žmonių susirinkdavo pasiklausyti, nes jisai kalbėdavo nepaprastai svarbius dalykus ir tikrai tiesiog labai aiškiai, labai tobulai, taip kaip vaikai sugeba kalbėti, va tobulai, tai lygiai taip pat sugebėdavo ir Jėzus. Broli Pijau, o ko jūs norėtumėte tobulai išmokti? Daug dalykų norėjau išmokti ir iki šios dienos noriu, tai labiausiai, ko noriu išmokti, tai užsienio kalbų. Daug kalbų jau moku, bet dar keletą norėčiau. Pavyzdžiui, anglų kalbą norėčiau tobulai kalbėti kaip anglas. Na, o paskui, žinoma, daug kitų dalykų norėčiau išmokti. Norėčiau išmokti tikrai taip išmintingai vertinti gyvenimą, norėčiau išmokti tikrai teisingus visada priimti sprendimus, kad ir aš būčiau laimingas, ir žmonės, kurie yra kartu su manim, kurie susitinka mane, kad jie taip pat būtų laimingi, va, kad aš mokėčiau perduoti taip kaip tas Jėzus tą žinę, kuri tikrai daro žmonės laimingus. Tegu mūsų bus tik saujelė, žengsime drąsiai tada, nes skaičius neginklai, juk pergalės lemia, Viešpaties dvasios jėga. Jei liko tik du, nebijokit broleliai, bet ženkite drąsiai tada. Nes skaičius neginklai, juk pergalės lemia, o Viešpaties dvasios jėga. Ties du trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą fugas. Ties du trys, kovojame drąsiai, Viešpats už mus visada. Viens, du, trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą pugas. Viens, du, trys, kovojame drąsiai, nes viešpats už mus visada. Jei vienas aš liksiu, drąsos neprarasiu, bet žengsiu aš drąsiai tada. Skaičius neginklai, juk pergalės lemia, o Viešpaties dvasios jėga. Viens, du, trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą pugas. Viens, du, trys, kovojame drąsiai, nes Viešpats už mus visada. Viens, du, trys, žengiame drąsiai, per lietų, per sniegą pugas.
už mus visada. Nes viešpats už mus visada. Nes viešpats už mus visada. Čia radijo laida Vakaro žvaigždelė. Vaikams ir visai šeimai. Ačiū, mielas radijo klausytojau, kad šioje laidoje keliavai drauge su manimi. Paprasta lazda. Aš tikrai žinau, kad tai, ko gyvenime išmoksi, nėra veltui. Džiaugiuosi, kad gyvenu, mokausi ir už viską dėkoju Dievui. Esu lazda labai sena, esu lazda išmintinga, žinau tikrai, kas dirba, kas netingi, tam pildosi svajonės. Žinau tikrai, kas dirba, kas netingi, tam pildosi svajonės. Esu lazda labai sena, esu lazda išmintinga. Einu keliu, dainuoju, einu keliu, vėją kalbinu. Einu keliu, dainuoju, einu keliu, Dievą garbinu. Einu keliu, Dievą garbinu. Einu keliu, Dievą garbinu. Aš labai norėčiau išmokti naudoti visomis pasaulio operacinėmis sistemomis, kaip Android, Windows, iOS. Kad visą to išmokčiau, aš turiu dabar skaityti apie tai, naudotis tais prietaisais ir gerai mokytis. Aš galėsiu kurti filmus savo, galėsiu kurti muzikos failus, galėsiu prezentacijas kurti. Man dabar yra 10 metų. Girdėjote radijo laidą vaikams ir visai šeimai Vakaro žvaigždelė. Laidą remia Spaudos, radijo ir televizijos rėmimo fondas. Jei nori, kad svajonė įsipildytų, reikia ją turėti. Jei nori, kad svajonė įsipildytų, reikia ją kad svajonė įsipildytų, reikia padirbėti. Tai nori, kad svajonė įsipildytų, reikia ją tikėti. Ačiū Dievą už dienelę ir palaimink šią naktelę. Angelėlė, ačiū tau, aš tavęs nepamiršau. Ačiū Dievą už dienelę ir palaimink šią naktelę. Angelėlė, ačiū tau, aš tavęs nepamiršau.